Tuo metu telefonai dar varžėsi ne kameromis, o kuris gražiau groja melodijas. Ar turi daugiau spalvų? Ir Samsung C100 čia buvo vienas stipresnių pasirinkimų. Užtekdavo jiems suskambėti autobuse ar mokykloje ir iškart būdavo aišku, kad čia kažkas turi Samsungą. O salonuose tas 65 000 spalvų užrašas ant dėžutės atrodė prabangiai. Aš šito telefono neturėjau. Tuomet naudojau Nokia 3100. Bet šitą Samsung yra tekę ne kartą paimti į rankas svečiuose. Ir jis visada atrodydavo truputį kitoks. Ryškesnis, gyvesnis, labiau bandantis parodyti save. Ir įdomiausia, kad paėmus C100 į rankas šiandien, pirmas dalykas, kuris nustebina, tai svoris. Telefonas toks lengvas, kad pirmą sekundę net pagalvoji, jog nėra įdėta baterija. Tuo laiku daugumas telefonų svorį dar jausdavo į rankoje. Jie būdavo storesni, sunkesni, o C100 jau buvo gerokai plonesnis ir lengvesnis. Samsung net reklamavo jį kaip ploniausią jų spalvotą telefoną tais metais. Ir taip, šiandien 17 mm jau neskamba įspūdingai, bet 2003 metais toks telefonas atrodė mandras. Ir keisčiausia, kad jokio pigaus plastiko jausmo čia nėra. Mygtukai standūs, tvirti, spaudžiasi labai sklandžiai. Tas klasikinis Samsung tak garsas iš karto primena senus laikus. Be to, vakare labai gerai atrodo mėlynas klaviatūros apšvietimas. Jis tiesiog švyti. O vos įjungus meniu, iš karto matosi, kad Samsung norėjo ne tik funkcionalaus telefono, bet ir tokio, kuris trauktų akį. Judantis paveikslėliai ir visokios smulkios animacijos. Per meniu keliauja beveik kaip per mažą galeriją. Man atrodo, būtent dėl to C100 Lietuvoje taip gerai prilipo jaunimui. Jis nebuvo kažkoks prabangus aparatas, bet tuo laikmečiu užtekdavo spalvoto ekrano, gražių melodijų bei poros wow funkcijų. Ir telefonas jau atrodydavo rimtas. Pamenu, net forumuose žmonės rašydavo, liaudės telefonu taps tas, kurį duos už 1 litą su sutartim ir turės kokią nors įdomią funkciją. Ir labai panašu, kad Samsung C100 būtent tokiu telefonu ir tapo. Iš vidutinės klasės telefonų daug kas rinkdavosi tarp Nokia 3100, Siemens C62 ir šito C100. Ir visi buvo kažkom kitokie. Samsung turėjo Java žaidimus, daug spalvų ir labai stiprią polifoniją, bet jokios kameros prie jo negalėjai prikabinti. Siemens C62 leido prijungti išorinę kamerą, kas tada atrodė labai futuristiškai, bet Java žaidimų jis nepalaikė. Gaudavosi toks keistas laikmetis. Atrodydavo, kad kiekvienas telefonas turi po vieną išskirtinę funkciją, bet kartu vis tiek kažko trūkdavo. Vienas didžiausių Samsung C100 privalumų tuo metu buvo 65 000 spalvų ekranas. Šiandien apie spalvų skaičių telefone net nebegalvojame, bet tada tai veikė labai stipriai, nes dauguma konkurentų dar turėjo 4096 spalvų ekranus. Ir salonuose tas 65 000 spalvų skambėjo beveik kaip premium klasės ekranas. Nors įdomiausia, kad realybėje žmonės dažnai net nepastebėdavo didelio skirtumo tarp jų, bet pats skaičius veikė. Tuo laiku daugiau spalvų tiesiog reiškia naujesnį telefoną. Ir reikia pripažinti, jog pats ekranas net ir šiandien neatrodo blogai. Aišku, mažas, bet po kiek laiko pripranti ir naudotis tikrai galima. Vienas dalykas, kuriuo Samsung tikrai didžiavosi, buvo garsas. Telefonas turėjo 40 balsų polifoniją ir tuo metu skambėjo fantastiškai.
Lyginant su daugeliu Nokia ar Siemens modelių, Samsung melodijos buvo garsesnės, švaresnės ir daug gyvesnės. Ir tas labai jausdavosi realybėje. Sėdi autobuse, kažkam suskamba telefonas ir iš karto aišku, kad čia Samsung. Prie to prisidėdavo MMF melodijų formatas bei Yamaha garso sprendimai. Todėl melodijos jau nebeprimindavo paprasto pipsėjimo. Ten atsirasdavo normalesni efektai, būgnai ar net kažkokie balsai. Ir dar viena smagi smulkmena – piano režimas. Įjungus mygtukų garsus, kiekvienas skaičius grodavo skirtingą natą. Ir taip, visi maigydavo tuos mygtukus ir bandydavo sugroti kokią nors melodiją. Nokia Tune, Happy Birthday ar kažką panašaus. Bet su papildomom C100 funkcijom labai greitai pradeda lįsti visokie keisti Samsung apribojimai. Pavyzdžiui, Java žaidimai. Telefonas juos palaikė ir tuomet tai jau atrodė gana kietai. Bet realybėje daug žmonių normaliai net nežinodavo, kaip tos žaidimus įsirašyti. Forumuose dažnai sukdavosi tie patys klausimai, kaip uploadinti jar failus, kodėl EasyGPRS neveikia, ar kodėl telefono tiesiog nemato. Ir galiausiai daug kas žaidimus tiesiog siųsdavosi per mokamą mobilųjį internetą. Gaudavosi absurdiška situacija. Telefonas lyg ir skirtas Java žaidimams, bet pusė žmonių žaisdavo tik tai, ką rasdavo jau įrašyta telefone. Infraraudonųjų spindulių jungtis irgi daug kam buvo nusivylimas. Žmonės tikėdavosi, kad pridėsi 2 telefonus vieną prie kito ir persisiųsi melodiją ar paveikslėlį. Bet su C100 viskas nebuvo taip paprasta. Problema buvo tame, kad Samsung šitą jungtį daugiau pritaikė darbui su kompiuteriu, o ne normaliam dalyjimuisi tarp telefonų. Be to, jame net nebuvo MMS. Tuo metu jau atsirasdavo telefonų, su kuriais galėdavo įsiuntinėti nuotraukas, o C100 dar gyveno tokioj keistoj pereinamojo laikotarpio stadijoje. Vietoje MMS čia buvo MS, visokios mažos ikonėlės ar paprastos animacijos, kurias galėdavai pridėti žinutėse. Ir toks jausmas su šiuo telefonu kartojasi labai dažnai. Funkcija lyg ir yra, bet jos normaliai išnaudoti nelabai gali. O po kiek laiko pradeda lįsti ir visokios smulkios Samsung nesąmonės. Pavyzdžiui, jo atmintis buvo labai griežtai suskirstyta. Viena vieta žaidimams, kita melodijams, trečia paveikslėliams. Ir kartais gaudavosi visiškai nelogiška situacija. Vietos lyg dar yra, bet telefonas vis tiek nebeleidžia kažko įrašyti. Šiandien atrodo absurdiškai, bet tokie ribojimai telefonuose dar buvo gana dažnas dalykas. Dar viena smulkmena, kuri dažnai minima forumuose – mirksinti ryšio lemputė. Ji taip aktyviai bliksėdavo budėjimo režime, kad kai kurie net juokaudavo. Jeigu telefonas guli tame pačiame kambaryje, naktį sunku užmigti. Ir keisčiausia, kad žmonės tik nusipirkę telefoną, jau po pirmos nakties nustatymuose išjunginėdavo šitą Samsung stiliaus lemputę. Šiandien paėmus Samsung C100 labai lengva pradėti kabinėtis prie jo ribojimų ir trūkumų. Bet tada prisimeni vieną svarbų dalyką. Čia buvo vidutinės klasės telefonas. Ir savo klasiai jis tikrai buvo padarytas neblogai. Spalvotas ekranas, garsios melodijos, animuotas meniu, plonas korpusas. Ir tas jausmas rankoje. Laikai kažką naujesnio negu seną pilką plytą. Todėl C100 ir tapo vienas iš tų 2004 liaudies telefonų. Ne todėl, kad buvo tobulas, o todėl, kad labai gerai pataikė į tai, ko žmonės tada iš jo norėjo. Aš Laimonas ir čia 53 archyvas. Vieta, kur sena technologija vėl atgyja. Iki kitų prisiminimų.